Gegužės mėnesį socialdemokratų pirmininkė tapus europarlamentarei Vilijai Blinkevičiūtei, partijos reitingai šovė aukštyn. Naujausios Vilmorus apklausos duomenimis, jeigu Seimo rinkimai vyktų dabar, už socialdemokratus balsuotų beveik 18% rinkėjų. Antroje vietoje Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai. Jų reitingas per mėnesį beveik nepakito. O Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga prarado daugiau kaip 5% rinkėjų balsų ir smuktelėjo į trečią vietą. Valstiečiai žalieji prarado 6% punktus nuo balsuojančių. Tai labai daug per vieną kartą. Ir tiek pat socialdemokratai gavo 6% punktus per kelias dienas. Taip, žinoma, kad tai susieta su Sauliaus Skvernelio išėjimu ir ten daugiau įtakingų žymių žmonių iš tos partijos išėjo, susiformavo frakcija Seime ir matyti ir rinkėjai. Kažkaip dabar galvoju, už ką balsuot. Saulius Skvernelis išsiveržė į politikų reitingų lyderius, manančių, kad ekspremjeras geriausiai atstovauja jų interesus, per mėnesį išaugo beveik 2 kartus. Skvernelis dabar yra trečioje vietoje ir lenkia premjerę Ingridą Šimonytę. Prezidento Gitano Nausėdos populiarumas smarkiai aptirpo. Na, pirmiausia, turėkime omeny, kad jisai iš tikrųjų labai ryškus yra. Nes dabar, na, visą laiką Lietuvoje susidurdavom su lyderystės deficitu, o šitoj situacijoje, kur yra ypatingai migrantų krizė, kuris tikrai labai turi nemažą patirtį darbo policijoje, jisai puikiai žino, kaip viešoji tarnyba turėtų veikti, viešojo saugumo tarnyba visa turėtų veikti. Ir manau, kad jisai neveltui sako, kad labai nekompetentingai atitinga, tarkim, ministrė, panašiais mato spragas ir manau, kad žmonės jo tiki, nes jo labai tvirta pozicija. Tai yra vėlgi natūralu, kad žmonės galų gale nori aiškumo, o tą aiškumą Skvernelis suteikia. Apklausos duomenimis palankiausiai vertinamų politikų išlieka prezidentas Gitanas Nausėda, bet jam ant kulnų lipa socialdemokratų partijos pirmininkė Vilija Blinkevičiūtė. Už jos rikiuojasi Kauno meras Visvaldas Matijošaitis, Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen, krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas ir premjerė Ingrida Šimonytė. Mūsų socialdemokratų partijos reitingai kyla jau 5 mėnuo iš eilės, nuo gegužės mėnesio. Ir tai dar kartą parodo, kad tai nėra koks nors atsitiktinis ir vienadienis dalykas, bet tai, kad mūsų Lietuvos žmonės iš tikrųjų mato mūsų socialdemokratų darbus, siekius, siūlymus, nors mes ir esame opozicinė kairioji partija, beje, vienintelė kairioji partija Lietuvoje, tai, bet mes, na, ne tik, kaip sakant, kritikuojam valdžią dėl vieno ar kitų sprendimų, bet iš tikrųjų visą laiką teikiam ir labai konstruktyvius siūlymus. Prieš mėnesį visi ministrų kabineto nariai surinko daugiau nepalankių vertinimų negu palankių. Šįsyk atsirado pakitimų. Su pliuso ženklu 2 vyriausybės nariai – socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė ir krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas. Šiuo metu tikrai stabilizavosi situacija ir, nu, netgi pagerėjo. Šiek tiek pakilo ir vyriausybės reitingas, ir Ingridos Šimonytės reitingas pakilo. Atsirado 2 ministrai jau su pliusu, su kur labiau teigiamai vertinami negu neigiamai. Vat jeigu žiūrėtume tą santykį, tarkim, su visuomenė, su ta viešaja tokia, galbūt, na, per stiklą reiškia erdvė, tai matysim, kad jisai žymiai santūriau kalba, jisai, na, galbūt taip ne taip aštriai kaip Bilotaitė. Tanušauskas jis sugeba kažkaip kitaip santūriau kalbėti ir va ta komunikacija, aš manau, irgi jam duoda taškų kažkiek. Premjerės Ingridos Šimonytės reitingas išliko su minuso ženklu, tačiau nepalankių vertinimų per mėnesį sumažėjo. Tai, kad tai yra didelis nusivylimas krizių valdymu ir apskritai kabinetu, nes kabinetas yra beveik nematomas, išskyrus kelis ministrus, kurie galbūt dažniau pasirodo, aišku, tie krizių valdymo, tai Dulkys su Bilotaite, tačiau vis tiek visa atsakomybė tenka būtent ministrei pirmininkiai ir tai, kad žmonių nepasitenkimas didėja, mes matom protestus ir, reiškia, kita išraiška nepasitenkinimo, tai tas ir nulėmė, kad Šimonytės reitingas mažės ir toliau. Reitingų lentelės dugne rikiuojasi net 10 ministrų. Tarp jų konservatorių lyderis Gabrielius Landsbergis ir Laisvės partijos pirmininkė Aušrinė Armonaitė. O prasčiausiai iš vyriausybės narių vertinimas susisiekimo ministras Marius Kuodis. Reporterė Klaudija Gudaitytė, Vilnius.